gerai, galim pradėti. Siekdami įgyti paklausę specialybės, mokiniai vis dažniau praveria profesinių mokyklų duris. Viena populiariausių kirpėjo specialybė – traukia jaunimą įgyvendinti kūrybinius gebėjimus, kurti verslą ir gauti gerą atlyginimą. Profesija populiari tarp įvairaus amžiaus žmonių, o pirmuosius žingsnius žengti galima vos baigus 10 ar 12 klasių. Profesija buvo visą laiką patraukli, nes kas norėjo gražiai atrodyti ir puošti kitus ir kam patiko dirbti su plaukais. Tai nesvarbu, koks tas amžius yra, renkasi profesija šiai ir vyresnio amžiaus moteris, ir vyrai pamėgė šią profesiją labai, ir jaunimas, jaunimo tarpe labai daug mokinių mes turime, ir po 10 klasių, ir po 12 didelės grupės susirenka, ir tikrai merginos nori labai išmokti šios profesijos, nes jos nori atrodyti pačios gražiai ir puošti kitus. Yra dar tas nusistovėjęs mąstymas, kad norint būti sėkmingu žmogumi, reikia būtinai mokytis aukštojai mokyklai ir turėti diplomą. Tačiau vis tiek ėjau savo keliu. Pasiūlė tėtis, pati neplanavau šios specialybės, bet nei kiek nesigailiu, nes man pačiai ir patinka. Ir, kaip sakant, na, turiu tokį kruopštumą tokiam šiam darbui ir norą dirbti. Pasirinkimas vyko labai netikėtai, net negalvojau iš tikrųjų apie tai. Bet visuomet sekėsi visokių pinimų, viskas. Tiesiog sugalvojau išmėginti save, grožio srity ir tiesiog nusprendžiau. Tai visą laiką būdavo įdomu, kaip visas šukuosenas gražiai padaro, atkirpa taip profesionaliai. Ir pačiai, aišku, norėdavosi taip gražiai pasišukuoti visą laiką. Tai įdomu labai būdavo, tai mokėtas technikas tokias, tai pasirinkau tokią profesiją, išmokau daug technikų. Ir dažymų, ir kirpimo, ir šukavimo, šukuosenų, garbanojimo, visokio velimo, visokiausių. Praktika pas meistrą savo, tai davė patirties nemažai. Klientai dažniausiai eidavo iš gatvės iš tikrųjų, bet būdavo, kad ir savo atsivedi ir norėdavo pas tave ateiti apsikirpti, tai iš tikrųjų klientų nemažai per dieną apkirpdavom. Kadangi 5 šį buvom, tai po 12-13 per dieną kažkur pradžioje galvojau, kad bus lengviau žymiai, atrodė iš tikrųjų šitą profesiją lengvesnė, bet kai sekasi, tai viskas gerai. Labai pradėjo vaikinai stoti į šitą specialybę ir jie yra tikrai jie supranta, kuo jie nori būti ir ateina daug motyvuotesnė dėl to, kad vis tiek anksčiau buvo vaikino labai mažai, o dabar jau atranda jie savo vietą ir iš pernai mano jau jie, 3 jie dirba, 4 net galiu sakyti vaikinai, kurie jau tikis ir jie ateina aplankyti, jie pasigiriamės, padiskutuojam, jie man viską papasakojo, kaip jiems ten sekasi ir ateina ir patarimo, net ir telefonai skambina. Patinka daryti gerą darbą, kuo žmonės. Kolegė baigiau, kuo nusprendžiau čia dar ateiti. O pirmoji kokia profesija pačia? Baldų restauravimas. Tai su baldais nelabai? Nu jo, nesusidraugavom. Tai dabar? Dabar čia draugavom. Dirbam su žmonėm, kirpam, dažiam. Reikia daug stengtis ir domėtis, ypač jūs tuo, nes jei nesidomėsi, tai nieko ir nebus. Aš dirbu, esu asistentu tokiam salone Kaune čia, tai galvoju, gal ten ir pasiliksiu po to, kai pabaigsiu. Reikia įrodyti save, kad sugebi ir panašiai, kuo toliau, tuo lengviau darosi, manau. Būsimieji kirpėjai kasdien tobulina savo praktinius įgūdžius moderniuose praktikos mokymo bazėse. Semiasi žinių iš kirpimo meistrų. Jie mokosi moterų, vaikų ir vyrų kirpimo, šukuosenų modeliavimo, plaukų sušukavimo, dažymo, garbanojimo, gaminių iš plaukų komponavimo ir jų pritaikymo. Kiekvienoje tikriausiai aš taip galvoju profesijoje, jeigu mes tik sustojam, mes liekam outsideriais ir mes liekam žemiausioj pakopoje, žemiausiam laiptelį. Tai va tas mokinis, kuris baigės mokyklais, tai kiekvienais metais jisai turi tobulėti. Jisai turi tobulėti, jisai turi pats iš vidaus norėti mokytis, norėti naujų žinių. Mada labai greitai keičiasi, norai klientų keičiasi.
Taip, kad visą laiką mokslas čia yra amžinas. Šiaip labai smagu dažymai. Tikrai išmokau, nieko nemokėjo praktikai. Tikrai išmokau, labai padėjo mokytas Eugenijos. Nežinau, šiaip labai smagu kirpimai yra. Labai gerai sekasi. Aš kaip nenusivyliau šituo. Mes pradžioj mokomės dirbti ant manekenų galvų, tai jos išmoksta praktiškai viską padaryti ant manekeno galvos, o po to jau ateina ir pas mus ir gyvi žmonės, klientai, ir jos pačios atsivedi, ir viską pakartoja man gyvos galvos su meistrų priežiūra, vyksta egzaminai, ir va dabar neužilgo bus egzaminas, ruošiasi mergaitės, ir tikrai egzaminų rezultatai vertinami labai griežtai, ir tikrai jos labai labai daug atidirba prieš egzaminą, norėdamos įrodyti, kaip ir viena už kitą geresnės. Paimti europinio atžvilgių, tai mūsų rengiami studentai yra tikrai aukšto lygio. Pedagogas lygiai taip pat turi savo kvalifikaciją pastoviai kelti. Jisai negali likti tam tikram lygmenį, todėl kad jeigu tu kaip pedagogas nekelsi kvalifikacijos, tu nežinai, ką neturėsi savo žinių perduoti ir mokiniams. Geras mokytojas yra tas, kuris žino 5 temas į priekį ir kiekvieną užakcentuoja tai, kas yra svarbiausia. O studentai, jie galvoja, kad čia visai nereikalinga. Žinot, kiekvieną dieną tą patį kirpimą jiems nusibos, jie vis nori į priekį, jau aš dabar pirmą kursį, kur mes dar kirpimo nepraėjom, jau jie nori, kada mes kirpsim, jau man tėvelis prašo, kad aš nukirpčiau, jau brolis prašo, kad nukirpti, bet mes dar nepraėjom, bet jie labai nori greitai išmokti. Man pirmas klientas, iš tikrųjų, tai mano brolis, man atrodo, buvo, aš jį nukirpau ir jam labai patiko, gal tik tai, kad biškį per trumpai ir kas ten, bet viskas buvo gerai. Iš tikrųjų, norėčiau dirbti Kaune daugiau galimybių, nes aš gyvenu kaime, tai tenais toks mažas miestelis, jau ten gal 4 kirpėjas yra, tai geriau Kaune, manau. Viskas vyko labai netikėtai, tiesiog man patiko daryti šukuosenas, kirpti kartais. Tai pakirpdavo draugiam galiukus ir panašiai. Pagalvojau, kad reiktų pasimokyti šito. Tai va, taip ir gavusi. Šiaip galvojau, būtų visai nieko atidaryti savo grožio saloną. Čia ateityje. Dabar gal tiesiog kitur padirbsiu. Būsimieji specialistai galės dirbti kirpyklose, grožio salonuose bei užsiimti individualią veiklą. Jie turės nuolat tobulėti, dalyvauti seminaruose, įvairiuose konkursuose, stebėti besikeičiančios mados tendencijas. Menas, tu turi apimti žinoti, tu turi žinoti į priekį, kaip tas žmogus atrodys, turi būti lakivaizduoti, turi labai gerai žinoti spalvas, prie ko derinti, turi turėti iš piešimų gabumų dėl to, kad tai vis dėlto, aš manau, yra tikrai menas. Tikrai gerai paruošia dėl to, kad yra daug galimybių keliauti, yra galimybių mokintis ir tiesiog siekti dar didesnį aukštumų, daug iki žinių, profesijos mokytoja taip pat yra labai gera ir daug suteikia savo žinių, perduoda. Kirpėjo mokymo programos nuolat tobulinamos atsižvelgiant į darbo rinkos ir visuomenės poreikius, technologijų raidą. Baigusieji kirpėjo mokymo programą, mokymasi gali tęsti pagal įvairias aukštojo mokslo studijų krypties programas. Dar geras dalykas, kad šios merginos gali rinktis iš karto Švento Ignaco Loyolos kolegiją, kur gali pasirinkti įvaizdžio dizaino specialybę ir ten studijuoti ir jos įgys aukštojo mokslo diplomą. Ir tai tikrai padeda, nes aš pati ją pasibaigiau ir man tikrai padeda bendram įvaizdžiui, kuriant šukuoseną, kuriant kirpimą ir tai daug ką daugiau pamatyt gali, ne tik tai plaukus, ar ne, tai be abejo, tobulėti būtinai reikia. Pats smagiausias dalykas pamatys, kaip klientas nusišypso pamatęs savo pokyčius. Jaučiuosi atradusi savo profesiją.